Tuk-tuk! Biblioteka. Sveiki visi RS2 klausytojai. Pagaliau trečiadienis, savaitės vidurys. Kaip jau įprasta, RS2 eteryje nuo 15 valandos prasideda Šiaulių apskrities Povilo Višinskio viešosios bibliotekos laida Tuk-tuk biblioteka. Bibliotekos trečio aukšto galerijoje veikia Šiaulių apskrities vyriausiojo policijos komisariato migracijos skyriaus darbuotojų kūrybos paroda Dideli mažmožiai. Kūrybai kolegės įkvėpė migracijos skyriaus viršininkė Lolita Šalkauskinė. Ji šiandieną svečiuojasi mūsų laidoje ir papasakos plačiau apie eksponuojamą parodą. Labą dieną! Labą dieną! Pirmiausia, manau, savaime suprantamas klausimas, kaip kilo mintis kolegėms susiburti draugė ir kurti meno kūrinius? Sunku būtų įvardinti vienareikšmiškai, koks tai buvo vienas vienintelis dalykas paskatinęs kurti, net meno kūriniais negalėčiau įvardinti, tiesiog kažką gražaus. Galbūt viskas prasidėjo nuo to, kad pagalvojau, reikia nors trumpam pabėgti nuo rutinos, kuri įsukai savo verpetą ir nepaleidžia, kad galbūt galima ne tik išvirti skanę vakarienę, bet ir padovanoti savo rankomis sukurtą daiktą savo artimui. Tuomet paklausiau vienos ar kitos kolegės, ar norėtų, jos sutiko, taip ir prasidėjo, tai buvo 12 metai. Manau, jei jau kelinti metai tai tebe vyksta, vadinas, to reikia. Ar pas jūs susibūrė tik kolegės ir ar vien moteris? Vis dėlto kolektyvė tikriausiai turite ir vyrų? Turime ir vyrų, ir kolegų, nes policija toks kolektyvas. Kartais, tam tikrais momentais būna ir ne tik tai mūsų skyriaus darbuotojų, bet dažniausiai renkamės tik mes. O ar būna, kad vis dėlto darbo metu būna ir pietų pertraukos, ir prieš darbą padiskutuojat, ką reikėtų sukurti, ar galim susirinkti, ar negalim, kažkokių idėjų pasidalinimas? Be abejo, būna ir pasiliekam, ir per pietų pertrauką kartais ir padirbėjam. Tiesiog, o tariamės nuolat, juk tai gali padaryti ir bėgdamas pro šalį koridoriui. Kokie buvo jūsų pirmieji darbai, galbūt netgi kokia technika atlikta? Pirmieji darbai buvo dekupažo technika, matyt tuo metu tai buvo, kaip sako, man bangos, o toliau dėliojo mintis, tarėmės ir kilo ir kitos technikos, kiti darbai. O pirmieji darbai taip pat buvo paveikslai, ar galbūt vis tiek dekupažas dėžutės, galbūt šukos, įvairios skrinelės? Ne, tai nebuvo paveikslai, tai buvo iš tikrųjų ir dėžutės, ir kažkokie mažmožiai, ir dovanėlės artimiesam įvairių švenčių proga. Tai nebuvo paveikslai. Savo darbus kuriate įvairiomis priemonėmis ir technikomis. Išduokite paslapti, ar viską mokate pačios, ar einate į specialius kursus, kuris pamokina, nes kad ir dekupažo subtilybių tikriausiai reikėtų gerą knygą paskaityti arba į kursus išsirašyti. Na, aš pati eilę metų lankau dizaino studiją Menoje, tai aišku yra mano įkvėpimo šaltinis, tačiau mūsų darbeliai nebūtinai yra atspindys to, ką aš veikiu studijoje. Darbelius kuriame įvairią techniką, vienos prilimpa, kitos ne, natūralu, žmonės skirtingi. Ar greitai perima kolegės naują techniką, naują metodą? Ar tenka ir pavargti, ir paprakaituoti? Ne vienodai, žiūrint kaip kokia technika, bet aš kaip ir sakiau, vienom mielesni, sakykime, šilko tapybos darbai, kitom, vat, tos pačios dėžutės ar kažkokie smulkus daiktai, labai įvairiai. Tai gali būti, kad jūsų susirinkimo metu vienos, tarkime, dekoruoja dėžutės, o kitos piešia paveikslus? Dažniau mes randam aukso vidurį prieš pradėdamos daryti darbus, kad tai daugumai būtų miela daryti. Kaip ir minėjote, jūsų pirmoji pamoka buvo apie dekupažą ir kūrėte dirbinius šią techniką. O kas paskatino surengti pirmąją parodą? Tiesiog mes matytų darbelių jau
prigaminome visai nemažai ir sudėjus juos į vieną vietą atrodė, kad jau galime kažkam parodyti, tai žinoma, norėjom pradžiuginti savo kolegas, todėl pirmoji parodėlė buvo mūsų policijos muziejui, ten juos sudėliojom ir pasikvietėm pasidžiaugti kitus. O kaip vertina kolegos jūsų darbus? Tai man sunku įvardinti, kaip vertina kolegos, tikiuosi, kad mes juos pradžiuginam. Po paskutinės parodos girdėjau tokį įvertinimą, kad mes užaugom, patobulėjom, o tai džiugina labiausiai. O galbūt kažkas užsisako iš anksto kažkokį gaminį? Ar dar nesulaukite tokių pasiūlymų? Būna klausimų visokių, bet mes kol kas tai emocijom džiuginam. Metas mums padaryti trumpą pertraukėlį ir pasiklausyti keletos muzikinių kūrinių. Grįšime po jų ir toliau kalbėsime, kokias parodas yra surengę ir kodėl būtent ši paroda eksponuojama bibliotekoje. Tuk tuk! Biblioteka! Grįžtame atgal po trumpos pertraukėlės. Primenu, kad bibliotekos trečio aukšto galerijoje veikia Šiaulių apskrities vyriausiojo policijos komisariato migracijos skyriaus darbuotojų kūrybos paroda Dideli mažmažiai. Ir šiandieną kalbame su migracijos skyriaus viršininke Lolita Šalkauskienė būtent apie šią parodą. Norėtųsi jūsų paklausti, kokias parodas jau esate surengusios bei kur semėtės idėjų. Pirmoji paroda, kaip jau sakiau, buvo dekupažo. Vadinosi spalvotas pasaulis. Tai buvo noras parodyti, kad mūsų gyvenimas nėra pilkas ir niurus. Vėliau prigaminome velykinių margučių, kuriuos nuvežėme į globos namus seneliam ir sveikinom juos su velykom. Dar vėliau pabandėme tapyti ant šilko. Taip gimė paroda su rytietišku atspalviu tik šilkas. Beje, ši technika daugeliui labai patiko. Tuomet pabandėme koliažą. Taip iš paprastų reklaminių bukletų ir fantazijos gimė paroda popierinės fantazijos. O dabar mišrė technika kurti darbai, kuriuos visus vienyje tai, kad jie yra iškilus. Paroda vadinasi Dideli mažmažiai. Kasdieninėme gyvenime daugelis iš mūsų skuba, įsisuka į nesibaigiančių darbų rutiną, dažnai nepastebi įvairių mūsų supančių smulkmenų, kurios ir sudaro didžiąją mūsų gyvenimo dalį. Taip va, iš tų mažų dalykų bandėme kurti grožį. Ši paroda yra eksponuojama Dideli mažmožiai mūsų bibliotekoje. Kodėl pasirinkote bibliotekos erdves? Ši paroda jau buvo eksponuojama Šiaulių kultūros namų rėkyvos skyriuje, Šiaulių vyriausiam policijos komisariate, dabar viešoji biblioteka. Kodėl ji? Galbūt todėl, kad tie, kurie skaito, tie, kurie nori ieškoti ir atrasti, tie galbūt sustos ir prie mūsų paveikslų ir išvelgs grožį. O kiek laiko ruošiatės šiai parodai? Nes aš prisipažinsiu, kad apžiūrėjau jau pirmadienį nuėjusi kiekvieną paveikslą ir ten įdėta tiek kruopštumo, tiek sumanumo ir tiesiog kyla klausimas, kiek užtrunka sukurti vieną paveikslą? Sunku pasakyti kiekvieną paveikslą, juolab kiek tam galima atitrūkus nuo naminių rūpešių skirti laiko. Bet šiaip mes parodą turim tokią tradiciją, galbūt jau galėčiau įvardinti, kad prieš kiekvienas kalėdas pradžiugint savo kolegas ir koridorius papuošti savo darbais. Tai taip panašiai ir kuriame vieną parodą metus. O kokia technika panaudota? Nes galiu truputėlį atskleisti keletą detalių. Man labai patiko paveikslai su laikrodžiais. Ir nepatikėsite, mėly klausytojai, bet juose panaudotos vinys. Tai, kaip jau ir minėjau, tai mišri technika, tai vairūs smulkūs daikteliai, tai džiovinti augalai, tai modelinas, spaudai, klijai, dažai ir žinoma fantazija. O kaip sakė Einšteinas, vaizduotė svarbesnė už žinias.
Kiek darbų eksponuojama parodoje? Šioj parodoj 13, galiu pasakyti, menininkių eksponuoja 41 darbą. Ar visi jūsų sukurti darbai eksponuojami, o galbūt buvo kažkokia atranka, kurį darbą dėti į parodą, o kurį galbūt pasilikti namuose? Ne, mes džiaugiamės kiekvienu darbu ir juos visus parodom kitiem. O kaip manote, ar šie paveikslai gali būti dovana? Tai be abejo, jie dažnai iš karto kuriami savo kažkokiam artimam žmogui, vaikam, konkretiem namam, konkrečiai vietai. Taip jie dažniausiai ir gimsta iš noro būti dovana. O jeigu kažkuris mūsų skaitytojas užsimanys labai kažkokio vat, būtent paveikslo, ar būtų galimybė jį įsigyti? Būna tokių klausimų ir per kitas mūsų parodas. Tai vat ir šitoj parodo yra autorių vardas, pavardė, ir mes visos dirba migracijos skyriui, prašom ateiti ir tarti su kiekviena asmeniškai. Išduokite dar tokią kaip ir paslaptį, o jūs turite galbūt kažkokį specialų kabinetą, kur yra įvairiausių priemonių, ar tenka visko ieškotis namuose, rinktis kukliame kabinete, po darbo tyliai ramiai ir dirbti? Net nežinau, kaip įvardinti, kažkokių labai specialių erdvių mes neturim kūrybai darbe. Viską susinešam, susiplanuojam ir tiesiog prisiderinam prie esamų galimybių. Aš tikiu, kad mūsų klausosi labai daug kolektyvų ir galbūt ne vienai gimė mintis, kad galbūt ir mes galėtume po darbo susirinkti ir sukurti, tiesiog pasidžiaugti grožiu. Galbūt galėtumėte kažką patarti, vat, nuo ko reikėtų pradėti? Sunku patarti. Aišku, turbūt pirmiausiai kaip ir dažnoj situacijoje reikia kalbėti. Tai vat, kai aš paklausiu, o mano kolegės tam pritarė, taip ir viskas prasidėjo. Mano akim žiūrint, kažkaip viskas vyko labai organiškai, savaime, paprastai ir matyt, to reikėjo. Ar pailsite po darbų? Man tai iš tikrųjų yra visi užsiėmimai su menu, tai man yra poilsio rūšis. Aš norėčiau tikėti, kad tai yra ir mano kolegėm. Kadangi esate visos kolegės ir dirbate po darbo, ar pavyksta užsiėmimuose išvengti kalbų apie darbą? Oi, tikrai pavyksta. Mes visada galvojam, kad prabuvę 2-3 valandas po darbo pasilikę, nieko nespėjom ir tikrai tuo metu apie darbą nekalbam, kalbam apie meną. Taigi, metas vėlgi keliauti mums į trumpą muzikinę pertrauką, o po jos grįšime atgal į studiją ir jau kalbėsime, kokias parodas yra numatę. Tuk tuk, biblioteka. Taigi grįžtame vėl po trumpos muzikinės pertraukos. Noriu visiems priminti, kad šiandieną laidoje svečiuojasi migracijos skyriaus viršininkė Lolita Šalkauskienė. Su ja kalbame apie parodą Dideli mažmožiai. Kaip kilo toks parodos pavadinimas? Tiesiog vėlgi tarėme su kolegiam ir kai daug minčių, daug pasiūlymų, išrinkom patį geriausią ir galvojam, kad jisai tikrai atitinka tai, ką matom parodoj ir kad ten tikrai daug mažų dalykų, kurie kartais visai nemažai atrodo. Sakėte daug kolegių. Ar būna lengva rasti kompromisus? Manau, kad lengva. Todėl, kad renkasi tos, kurios nori ten būti, kurios nori tartis, kurios nori matyti grožį. Nors jūsų paroda tik pirmadienį buvo pakabinta mūsų bibliotekoje, bet gal jau esate numatę, kokia bus kita paroda? Na, iš tikrųjų, kol kas mes dar džiaugiamės šitą. Džiaugiamės, jeigu jinai kam patinka. Sunku numatyti, kokia bus kita, nes tikrai mes ieškom
tokių sprendimų, kurios patiktų daugumai, kurie būtų mėly visom daryti, bet nu, turbūt galiu pažadėti, kad ir kita paroda bus. Galbūt netgi esate numatę techniką, kokia bus atliekama, nes jau ant šilko piešite. Čia yra mišri technika, dekupažą išbandėte. Ką dar norėtumėte išbandyti? Ne, kol kas technikos įvardinti negaliu, nes dar negimė taip toli, neišrutuliuojom, bet galiu pasakyti, kad jau buvom susirinkę ir šiemet ir bandome daryti mažas lėlytes. O galbūt galėtumėte išduoti paslaptį, iš ko darote? Darome iš popieriaus, vielučių, popieriaus, klijų. Tai va dar tokie pirmi bandymai, dar negaliu patikslinti, kaip tai atrodys parodoj. Ar dažnai susirenkate kartu? Kiek kartų į savaitę susibūrėte? Neturime mes kažkokio iškaus grafiko, tiesiog esu pastebėjus, kad jeigu ilgesnį laiką nesusitinkam, tai jau sulaukiu klausimų iš pačių kolegių, tai kada mes renkamės? Tai vat, tai būna geriausias paskatinimas vėl toliau rinktis ir eiti pirmin. Jūsų darbas yra labai atsakingas ir labai sunkus ir tikrai nėra kada nuobodžiauti. Ar būna taip, kad stresas kartais paima viršų ir jau nieko nebesinori? Sunku pasakyti, streso tikrai netrūksta, nes daugumos darbas yra su interesantais. Ir visą dieną, ir gerai, jeigu jie tą dieną nepikti. Bet aš galvoju, kad mes jau esam pajutę tai, kad šita poilsio rūšis tai būtent ir atpalaiduoja nuo streso, kad tada ilsimasi. Iš tikrųjų noriu nuoširdžiai padėkoti Lolitai Šalkauskienei už tokį šiltą ir nuoširdų pokalbį. Ir galbūt galėtumėte pasakyti mūsų klausytojams palinkėjimą. Tai va, mūsų paroda vadinas dideli mažmožiai. Tai mano palinkėjimas ir būtų išvelgti stebuklus visai paprastuose ir mažuose dalykuose. Aš dar kartą noriu padėkoti už pokalbį ir visus mūsų klausytojus pakviesti į biblioteką, kadangi trečio aukšto galerijoje veikia Šiaulių apskrities vyriausiojo policijos komisariato migracijos skyriaus darbuotojų kūrybos paroda Dideli mažmožiai. Ši paroda veiks iki vasario 7 dienos, tad būtinai ją aplankykite. Na, o toliau mes klausysimės muzikos ir jau kitą valandą žaisime mūsų žaidimą. Tuk tuk! Biblioteka. Taigi mūsų laida jau eina į pabaigą ir pats metas apžvelgti, kokie renginiai laukia jūsų bibliotekoje. Trečio aukšto foje veikia spaudinių paroda 1991. Naktis palietusi pasaulio sąžinė, skirta laisvės gynėjų dienai. Paroda veiks iki sausio 25 dienos. Trečio aukšto galerijoje veikia Šiaulių apskrities vyriausiojo policijos komisariato migracijos skyriaus darbuotojų kūrybos paroda Dideli mažmožiai. Parodoje 13 autorių pristato 41 kūrinį atliktą mišrę techniką. Naudotas popierius, modelinas, smulkus daiktai, augalai, dažai, klyjai ir kitos priemonės. Paroda veiks iki vasario 7 dienos. Antro aukšto foje veikia paroda Angelo ramybės jūsų namams. Parodoje eksponuojami angelai iš bibliotekininkų kolekcijų ir knygos apie angelus. Paroda veiks iki vasario 1 dienos. Mažojoje galerijoje veikia grafikos darbų paroda Šiaulių krašto padavimai. Paroda veiks iki sausio 28 dienos. O didžiojoje skaitykloje veikia spaudinių paroda skirta gimtajai kalbai. Paroda veiks iki gegužės mėnesio. Šiandieną tiek, o susitiksime jau kitą trečiadienį vėl laidoje Tuk Tuk biblioteka.